Tai sveiki visi. Sveiki. Mes esam jau prie Glutės, Rotušės aikštėj. Ir norim jums anonsuoti kalėdinę laidą, kurioje bus tikrai daug prizų, bus labai ypatingas svečias. Jums tik reikia sekti mūsų Instagrame, laikinti mūsų video ir viskas bus pasakyta ten. Ar ne, Dariu? Tikrai taip. Iš tikrųjų bus daug dovanų, bus konkursai, kuriuos paskelbsime būtent laidos metu. Tai tikrai nepraleiskite kitos savaitės laidos, kalėdinės laidos. Taip. Ir mes atpirksim visą atsipysim, norėjau pasakyti. Mes atpirksim visas savo blogus darbus už garsą. Tai tikrai būsit patenkinti ir liksit patenkinti. Tai tada gero video, gero žiūrėjimo ir gero svečio. Sveiki sugrįžę į pasiklydę ekrane. Su jumis yra Justas ir Darius ir neįlinis svečias Mantas Bartuševičius. Ačiū labai, kad atėjai. Gerbė. Ačiū labai. Norim tik iš karto padėkoti mūsų studijai Pavėsis, kuri mums leido čia būti. Tai visą gražų dekorą padarė, kilimą net padėjo, kas tikrai yra net. Kilis vadonos, kad būtų geriau... Tai tiesiog, kad tu labiau kamufliažą padarytum. nes medis. Taip, pas mūsų atėjo Mantas ir mes pakalbėsim apie neįlinės temas, tokias, kur nelabai daug aš šneka, iš tikrųjų tik daro Mantas apie reklamas kinuose ir serialuose. Tai jeigu dabar pradedame biškį nuo toliau, nuo pačių naujienų, tarkim, tu vis tiek esi žinau, kad yra ofiso fanas, taip? Ir tu norėjai pasipirštinti savo, visi rodo ofiso fanės, bet aš... Pamenu, registravaisi netgi online office quiz. Taip. Nes čia buvo... Patiko beje. Labai patiko, man viskas, kas su ofisu labai patinka, tik nuoskaudą jaučiau savo, nes vieną klausimą netaip atsakiau, ten likau gal 15. Tai gal po 2 savaičių pavyks, nes bus naujas. Rimtai, ofiso? Jo. Važiuojam. Čia esi taip promina jau savo darbus. Jo, ir mano svajonė įskrenta na vieną dieną nuvažiuoti. Tu buvai sakęs, kad tu norėjai pasipiršti Jėvai, bet sakėjai, nu, už tai, kad tu tai padarai, tai pasipiršiu tau čia, kažkas buvo kokia istorija. Jo, bet nu, ten apskritai gal nebūtų gavęsi taip dėl to, kad ta degalinė, kur Džimas pasipiršo PM, yra padaryta ir nėra tikrai. Ai, nėra tikrai? Ne, nėra padaryta. Tai pastatė vien tam, ką? Sorry, kad jie labai ilgai ieškojo to degalinės, kuri tiktų, bet kiek žinau, nerado ir tada galėtų darė. Lietuvą atvažiuoti prie Statoilo. O tu, pavyzdžiui, žinai, kaip intro ofiso padarė? Random, kažkas tiesiog ten filmuoti kamerą. Random, visiškai kaip ir OVS NFL Live, tu sako žiavo, man atrodo, kad Džimas to sako, žiūrėjau, kas jis sako žiavo ir tu sako filmavo, tu sako taip dalia ką, jo, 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 jo. Ir labai gražiai tik neprisimenu, ar Džimas, ne? Jo. Ok, jo. Žinau, aš ten atvykau. Jo, ir plus dar tai, kad jie neskrento, nefilmavo viską paskutą. Jo, jo, tai ten tikrai neskrento. Bet ką norėjau, kodėl klausiu po ofisą, nes dabar yra labai populiaru daryti reunions. Žinai, turėjo būti Friends reunion, taip. Bet jis nusikėlė dėl koronos. Dabar buvo French Prince of Bel Air reunion, tas visas kestis grįžo. Kaip manai, ar tai yra gera idėja iš visus reunion daryti? Kodėl ne? Nes tai niekada nebepavyks padaryti to paties. Bet tai tik tas vienas special padarė, susirenka, taip pat kaip mes dabar žinai pakalbėti. Susirenka, pakalba, prisimena, žinai, kaip jie sekėsi tai, filmavimą. Jeigu, ta prasme, jeigu kalbant apie tiesiog reunioną, kur jie tiesiog pakalba apie ką filmavo, kaip online tai, būna, pavyzdžiui. All good, bet aš už tai, kad nepratestu ofisą, nes yra labai daug kas kalba apie tai, bet kad... Bet yra žinių, kad Peacock, mes priklauso dabar Peacockui visas šitas reikalas, kad jie planuoja ne tai, kad pratesti, bet planuoja rebootą netgi padaryti. Okay. Tai mano nuomonė, kad vis tiek šiuo metu jisai visiškai neišauto, nes tokius bairius, kokie ten pavaizduoti, nu, negalėtų 21 amžiui, 20 metais padaryti. Bet čia būtų turbūt vėl padarytas šiems laikams, žinai, tas visas humoras. Bet supranti, ten labai daug seksistinių, homofobiškų. Nu, kaip ir atsovas ten į Filadelfiją, žinai, lygiai tas pats yra. Bet jie irgi dabar šiek tiek jau tai sumažino. Bet o kaip dabar vadinasi su Kareliu šitas, kur apie kosmosą? Space Force. Nu, tai vat, pažiūrėkim, kas gavosi, kur atrodo. Tu matęs, aš dar nežiūrėjau. Aš pažiūrėjau šiek tiek. Aš žiūrėjau. Ne, noriu net pabaigti žiūrėti. Tas jis bandė, nu, Kareliu bandė labai padaryti kaip Michael Scott, surinktas tobulas atrodo kestas ant popieriaus ir tada pamatai, kad nebūtinai tai turi gautis kaip labai labai geras produktas. Bet čia mano nuomonė, nežinau, aš sakau už tai. O jie kalbėjo tai daug kartų, plus dabar šita
Pam ir Angela daro podcastą savo, kur pakalba apie seriją, kiekvieną apie kažkokius dalykus. Angela apie katinus. Bet realiai tas podcastas jų ir gyvuoja, bent dėl kiti prisiminimais ten gyvena. Nes nežiūrėt, aš manau, kas Angela nori žiūrėti, panas jinai faino žmogus. Jo, nu jie tuo žaidžia ir jie, kai buvo Super Bowl, dabar tai buvo, man atrodo, kaip tas būna Super Bowl commercials, tai buvo trys iš ofiso, kurie darė atskiras reklamas. Žmonėm tas patinka ir kuo toliau, tuo labiau, gal netgi ofisas tuo metu net nebuvo toks populiarus, koks dabar jis populiarus. Taip, kaip Frenzai. Jo, kai buvo Netflix, jisai, kai buvo galima pažiūrėti, man atrodo, jis buvo pats žiūrimiausias ir sudarė. Dabar išimus. Jo, jau išimė. Išimė, viskas. Jisai sudarė, man atrodo, vienu metu ten apie 5% gal viso Netflixo žiūrimumo, kas yra, nu... Bet aš manau, kad šiandien daroma, kad vis tiek žmonės dabar labai pavargino tų visų, nu, kaip čia pasakyti, snowflakes dalykų. Taip. Visi bijo kažką įžeisti, kažką pasakyti, kokio grubesnio. Nu ir dabar taip gaunasi, kad vat, žiūri tą Friends, žiūri tą Office ir žmonės mato, kad žmonės tie, kurie kūrė, šitas serialas jums buvo dzim. Jausime, jie kūrė taip, kaip norėjo pateikti visą pasaulyje. Mano būtų tokia kaip svajonė, jeigu mirčiau, nu tipo nemirčiau, bet jeigu vėžiu sirčiau, norėčiau nusikelti laiką, kad vieną dieną pabūtų tiesiog, nu tipo behind the scenes, kaip pažvengti. Kiek jie prisižvengti? Aš skaičiau, kad jiems reikėdavo, atvarsia, kad jie vieną sceną po 3 kartų padarydavo. Nes koks Dvaitas arba Michael, tiesiog, nu jie ten pratrūkdavo visiškai, ten neįmanoma. Aš labai daug pražiūrėjau blooperių jų daug kartų. Net čiakingesnis negu kai kurie epizodai. Bet pavyzdžiui, tarkim, tai tu sakai, kad neapsimoka tipo tų tokių reunion daryti, bet ar nėra tas toksai kartais smagu, kaip pavyzdžiui, French Prince of Bel-Air, ne? Aha. Tu esi matęs šitą serialą? Jis yra kaip klasika iš judodžiams skirtas. Taip, aš žinau jį puikiai, aš turbūt, kad gal biški per jaunas esu, ir tuo metu jis Lietuvoje net nežinau, ar buvo rodas. Dabar jo, bet HBO, tuo metu ne, turbūt Netflix'o. Tuo metu turbūt jis nebuvo rodomas pas mus. Arba ne, manau, kad irgi buvo. Aš jau šis perėjau. Buvo vedęs ir turi vaikų. Nu čia, taip, žinai. Bet turiu minį, kad tarkim dabar buvo toks, kad jie padarė, nu grinai dėl to HBO Max, kad nauja platforma, ir jie padarė, vėl surinko visą kestą, ten kalbas tas pats, žinai, ten vienas jau pagrindinių personažų mirė, ir viena, kuri buvo net išmesta, pakvietė ją kaip special, tipo, kad pakalbėt. Bet tas ir fainai yra, kad kaip išaugo, nes tarkim, ką jie pradėjo, žinai, ką daryti, nes, pavyzdžiui, John Krasinski padarė irgi sudarydavo Some Good News. Jo. Ir jis dar ir buvo vienu metu, kad dėl kažkokio vaiko ar kažkam surinko visą kestą ofiso, šiaip pakalbėjo su Steve Carellu, man atrodo, dar kiti prisijungė, ten, žinai, taip toliau. Tai va tokie dalykai, nu, žiauriai fainiai, nes tau prisiminimai kažkur, net nesakau, kad tu dabar matai. Aš įtėrį, unionai man smagu, aišku, kad susirenka, bet aš tiesiog už tai, kad žmonės judėtų toliau. Jo, jūs padarėt, mano nuomonė, geriausią serialą visų laikų, bet judėkim toliau. Nu, tipo, man žiauriai smagu, kad jisai, nu, aišku, kai kurie sakys, kad jau ten koks nuo 7 sezono viskas ėjo blogin ir galbūt ėjo dėl to, kad ten išėjo Michael Scott. Spoiler alert. Jo, sorry. Kas nematėt Office? Jeigu dar nematėt, jeigu neskaitėt Biblijos, tai Jėzus mirs gal iš nu. Bet žinai, kad čia yra tokių žmonių, kad pavyzdžiui, kažkada kalbėjau, apie žinai, narkose, ne? Taip. Ir aš kalbėjau su kažkom, kad sakau, nu tipo, va, nušovė, žinai, pablogas kabarė ir sako, na, fik tu spoilini. Jo, sakau, turi būti susitarimas, žinokit, jeigu praeina daugiau negu metai, nu tai jau nėra spoilis, mes tiesiog aptarinėjom, ką 30 metų praeina, žinai, jo. Ir kai pilna žinių, tipo, tai nėra spoilis, jeigu tai tikras gyvenimas. Taip, žinai. Čia esmė, kad tikrais faktas paremtas dalykas, kad tu, nu, realiai turi žinių kažkokių bent jau turėti elementarių. Pablo Escobaras gyvas, tipo, kaip sėdi kalėjime. Čia kaip tas Osama Bin Ladenas, kas slepias per diktatorių, žinai, pas jį hatai. Tokiai, žinai. Tai aš sakau, aš už tai, kad žmonės judėtų pirmyn tiek aktoriai, tiek mes kaip žiūrovai. Mes pamatėm, nesunaikinkim magijos visos, nenori, kad būtų pratesimas kažkoks daromas, nes man smagu, kai žmonės, žiūrovas šiek tiek alpanus yra paliekamas. Bet tarkim, pavyzdžiui, dabar jeigu prieinant prie mūsų Lietuvos, tarkim, tu filmavais irgi Mantas Džizar tavo personalis yra, tu filmavais gautas iškvietimas. Jo. Nenorėtum, kad būtų vėl toks reunionas gautas iškvietimas 5 kokia 20? Aš nežinau, ar čia tas filmas, kuris turėtų turėti reunioną. Ne, aš iš tikrųjų, man asmeniškai tai visai patiko. Man patiko idėja patiko, tai yra toks skečų rinkinys. Mhm. Turbūt, kad tai nėra kinas galbūt turintis didžiausią išliekamąją vertę, kokią tik įmanoma, bet all good, Hebra užsidirbo gerai iš to, buvo geras laikas, jo, visiškai O kodėl Jizzard? O kodėl ne?
Kodėl ne? Dėl to, aš kad nežinau. Yra pas mus Mantas Wizard? Jo, tai čia faktas mano pagrindinis... Va, tu pats sugalvoji šitą, Tadas? Ne, šitą aš sugalvojau. Tadas pamatė internete, kad toks yra, jam labai patiko ir jisai parašė tada. Aš tai nežinau, man jisai fainas personažas, bet jisai neišdirbtas iki galo. Aš gal kažkada galvojau grįšiu prie jo ir gal kažką padarysiu, bet dabar kol kas tegul jis dar pagulsta. Nu, šiaip tai mes matėm tam tikrą medžiagą iš serialo Paramedikai. Nu, ir, tai, ir ten man tai... Jau mes galim yra. Kalbėti apie šitą, aš nežinau. Man dabar čia grinai kaip ir filmu, žinai, aš nežinau, aš galiu kalbėti apie šitą, žinai, jo, tipo, jo. Nes kontraktai. Tai kur tas kas... Rodosi, ne? Jo. Jo, tai, nu, va, sakau, tadeliai patinka mano šitas personažas ir jisai paklausė, sakau, nu gerai, galiu atgyventi, bet aš pradėdamas vaidinti, aš nebeprisimenu tiksliai, kaip aš balsą darydavau ir panašiai. Sakau, reikėtų kažkada... Aš moku kokių triukų. Ką? Aš moku kokių triukų. Nei vieno, absoliučiai nei vieno. Nei vieno. Tai kodėl nedarytų metodikos taikymo, kad reikia įsijausti vaidmenį, žinai, reikėjo pasiimti man tą Wizard kaip mokytoją, žinai, parodyk man triukus, kaip tu, aš šitą esu mokysiu, žinai. Ten. Tai aš esu matęs jį. Aš esu nusifotkinęs su juo per granatų festivalį. Čia kaip bet fanas man, ar kaip... Kaip fanas. Kaip fanas. Bet čia yra tas dalykas, kur jis net nežinojo, kad šalia jo yra tipo jo didžiausias priešas. Ir aš va taip pat žiūrėjau į kamerą. Ir kažkada jis suprastų. Tai aš tikiuosi, kad jisai gal šitą pamatys ir paskui tada... Mes išnerysim, mes. Fainas bičas, jis išvengė iš Džizart kažkada dar. O kaip buvo Djerčia, ne dar buvo ten? Djerčia, jo. Jo, jo, ten, kur nesuprasi, ir tam brolis ir sesė. Lėdė. Jo, jo, jo. Ir ten, žinai, ar jie turi vaikų, ar tie vaikai, ar jie vien, ar tipo, kaip Lannisterį jie daro, žinai, per Game of Thrones. Ne? Aš nesuprantu. Gal nesigilinkim, nes čia jau gal tu, žinai, M20. Pačiūrėsim, jie kažkada jo, žinai. Aš sakiau tokį bairį, tipo, kur mes, kur dabar sakau, kad paleisim projektą vieną įstrigę Neringoje, tipo mes Jėva su savo žmona visą laiką kiekvienoje serijoje vis skirtingą istoriją savo susipažinimams galvojom. Tai viena buvo, kad mes buvom magai, užsišaldę ledė, bet prieš tai generavome skambarį, tipo užsisirakinom antrankiais ir užrakinom mėgamai ir tikslas buvo namiškiam po greičiau atrakinti mėgamai, kol kažkas neįvyko. Tai va, ir praradom sąmonę po to klasiškai. Bet žodžiu, ne apie tai pamatysit. Jo, tai mes apie Paramedikus kalbėjom. Go 3 rodos platformai visu, ne? Arba Netflix'as, arba Go 3, aš tik tokias matau iš jų. Arba išgijau, dar turi dabar daug pinigų, reikia. Bet šiaip Disney Plus jau kaip ir tam viena pagrindinė. Aš nenorėčiau su Mandaloriečiu konkuruot, nes aš bijau nunešti. Tiesą sakant, žiūriu Mandalorietį, aš vis tikiuos, kad kažkaip kitai bus parašyta serija ir ji matėt ar ne? Pirmą sezoną mačiau, antrą dar nežiūrėjau, specialiai laukiu. Bet ten visą laiką tas pats nukeliauja, įvykdo, bet yra kitas lygis. Tada jis nukeliauja ten, įvykdo. Bet ar tas ir nėra čarmas? Bet toks labai labai nuspėjamas. Nu, bet tas ir dalykas, žinai, kad ten koja žaidžia, pavyzdžiui, aš kaip ir sakiau, dar su Demiko irgi lygiai taip pat, kad tas dalykas, pavyzdžiui, aš turiu draugės tėtis, yra Belenkoks Star Wars fanas, jis ėjo į filmus. Taip, aš irgi, taip. Bet žinai, kam esmė yra, kodėl jis toks yra, nes jis yra purvinas, jis yra greitas, jis yra toks kaip old schoolas. Jis vien tą dvasę, kad laiko, vien tas, kad, aišku, nu, Disney'is yra labai maladės, nes jie įdeda mažus kių dalykus kaip Baby Yoda ir ten vis, nu, didžiau. Kad visi pirktų, bet vien dėl to, žinai, žiūri, kad tu tiesiog tau jie gali būti, nes ten šiaip vizualiai padarytas yra žiauriai gražiai, techniškai žiūrėjau, kaip choreografija daro, kad mušas irgi labai gražiai, efektų biudžetas padidėjo dvigubai šitam jau, taip. Nes jau daugiau ir keliauju, mačiau iš trailerio atlyst, žinai. Bilietam gali skirti daugiau pinigų, daugiau planetų. Aš keletą dienų mačiau tą trailerį, kur pasirodo Jedi'us, pagaliau jau ten kalasi visą kitą, bet serija prieš. Visgi Disney'us turi babkių tiek, kad gali tam leisti savo viską. Ir pamenat šitą bairį iš sosto karų, kur pudelis šito Starbucks'o buvo? Aha. Matėt šitą? Yeah. Tai buvo toks pat epizodas, stovė į ten šaudo ir čiūvas su Maikė stovė fone. Ne, jo, užkabino. Bet Disney'us dabar pašalino specialiai tam ištrynėjai. Jo. Bet kartais pagalvoja, blema, tokias babkės tu turi, tokias klaidas padarai, nieks nežiūri tos serijos, tiesiog sumontuoja ir viskas. Nu, žinai, galiu iš savo patirties pasakyti, pas mus babkių belekiek, bet ir mes klaidų paliekam. Nu jo, Lietuvoje. Tai, žinai, ką čia kaltinsi Disney, žinai, aš klaidų paliepu, ką apie Disney kalbėti. Tu daug biškį kredis ant Disney, nu tu atsipalaiduok biškį. Nu, aš mėsiu Disney. Ar jūsų Disney'us remia, kas čia daras dabar?
seniau, jeigu mums Disnėjus remtų, mes tikrai, ne šitoj studijoje, mes turėtume tą Mandalorią. Jo, jo, Bredas Pitas čia dabar sėdėtų. Mes tą pasimtume į Tailandą ir tada vienam filmavom ir atgal, žinai. Ne, gal į Tailandą, ne. Kodėl ne? Kodėl ne? Nu, kodėl ne, jo. Jis buvo Tailandė, tas lieka Tailandė. Bet, pavyzdžiui, kaip tu manai, jeigu jis būtų šitas statytų Disney Plus'as, ar būtų populiarus Lietuvoje? Tiesiog sakant, ne. Nemanau, aš asmeniškai. Kodėl? Man atrodo, jie per mažai flagmanų dar turi, kurie pritrauktų. Dabar jau kitais metais jie padarys, kadangi yra Deadpool'as, Loginas, aptuliuoti, jie padarys N18 irgi, kaip būtų. Jo, nu gal, aš nežinau, aš tai asmeniškai manau, kad ne, pas mus ateina ta kultūra, bet mes visi Netflix'ą dabar turim. Dabar Netflix'as yra pas mus, o taip haindam, visi dabar turim Netflix'ą. Jo, bet mane šiaip, vat, kas nervina šiek tiek, tai tas, kad man buvo fainai, kad visos studijos turi savo, atsidaro savo streaminimo kažkokią platformą. Kaip Apple, pavyzdžiui, ne? Jo, ir tada gali ten, turi pinigų kurti serialus, filmus ir panašiai, bet dabar jų tiek daug, kad man norint pažiūrėti vieną, reikia nusipirkti prenumeratą ir tada tų prenumeratų tiek išaugo. Ir dar V-transferį reikia, kaip ten, ne, kad daugiau keltų. Nu, tokių labai, labai daug atsiranda. Ir tada galvoju, nu, tiek to tada atsisakysiu, nes nesinori ten nelegaliai žiūrėti. Nors mes, vat, man patiko su Tadu Vidmantu kažkada kalbėjom, jisai fainai šiai pasakė, kad, tipo, davai tu pirataug, bet kai jau gali remk, tai remk. Tai man, aš pritariu tam. Ir kalbėjom irgi, kad, nu, čia didelė problema yra tai, kad, nu, atsiranda žiauri, žiauri daug dabar jau kanalų, kuriuos norėtum prenumeruot. Bet, nu, tiesiog brangu ganėtinai yra. Nu, taip, nes realiai, kai susideda, man atrodo, gausiu kokį 20-30 eurų, jeigu visas, jeigu kokius tik yra. Jei ne, oi, daugiau. Daugiau šiek tiek. Aš, pavyzdžiui, darau kitaip. Netflix'ą turiu, jisai kaip ir main pas mane. Bet ir iš linkomanijos neįsiregistruoja. Bet yra, pavyzdžiui, HBO, tas pats Apple TV, nu, Apple TV naują iPhone, nupirkau čia ne reklama, gavau nemokamai, žinai, bet aš manau, kad geras būdus yra toks. Vis tiek visų serialų neperžiūrėsi per vieną kartą. Galima kas 3 mėnesius keisti platformą, pavyzdžiui, papildomai vieną, pasižiūrėjai, po mėnesio atsisakai, po kodėl tai žiūrėjai. Bet žinai, dar kitas yra dalykas, kad, pavyzdžiui, mes, žinai, taip galim daryti, nes mes labai daug žiūrim visko. Bet, pavyzdžiui, paprastas žmogus, jis tikrai ten nežiūrės vienos, tipo, iš Netflix'o 3 mėnesius, tada iš Apple 3 mėnesius. Čia tiesiog kaip būdas, bet jeigu esi tiesiog žmogus, kuris nori vakare atsipalaiduoti, pasižiūrėti kažką, nu, tai toks Netflix'as yra puikus būdas praleisti tą laiką. Ir nereikia, okei, aš suprantu, kad aš noriu pasižiūrėti būtent tą serialą Fargo, tarkim, kažkokią, jo nerodo Netflix'as. Nu, okei, pasižiūrėsi kažkokiu būdu ir panašiai, bet čia jau nuo tavęs priklausys. Tai jeigu, tarkim, aš noriu Fargo pasižiūrėti, aš galbūt nusipirksiu tą prenumeratą, bet viskas... Jo, bet aš vat būtent sakau, tai susideda, man atrodo, kad Lietuvoje dar nebūtų populiarus Disney Plus. Aš manau, kad būtų populiarus tik dėl vieno nefakto punkto, jeigu būtų lietuviškai dubliuotas. Nes, pavyzdžiui, Netflix'e, kad dabar išleido Kempiniuką dubliuotą lietuviškai, pirmas filmas Netflix'e yra lietuviškai dubliuotas, tai jisai žiauri populiarus buvo. Apskritai vaikiški yra labai populiarus, nes tėvam labai... Ir Disney'us žaidžia ant to, kodėl Amerikoje būtent per pandemiją visi sėdi namuose ten su vaikais. Užsisakė Disney Plus, nes, pavyzdžiui, jie planavo iki 2-3 metų pasiekti šią milijonų auditoriją. Jie tą padarė per pusmetį. Dabar jau 78. Jau 78. Tai reiškia, kad šeima žiūri. Bet Lietuvoje, aišku, vaikui įjungo angliškai kažkaip, jisai nesupras, netgi titrai jam bus per sunku. Jeigu būtų, tarkim, dubliažas, man nuomonė, kad jisai pasisektų, bet žinant, kad į dubliažą reikia investuoti papildomus pinigus, o čia dideli pinigai iš tikrųjų, neapsimokės. Aš manau, kad vis dar, ta prasme, Lietuvoje yra Netflix'as, dabar dar yra Go3, kas Lietuvoje, manau, irgi yra populiarus. Ne, nes bus paramedikai. Taip. Ir kitko. Bet yra tas pats YouTube'as, kas puikiai tinka vaikam ir jie patys gali ten... Maša ir medvėc, žiūri dažnai vaikai. Bet kai sakai, taip po angliškai, kad yra, tai, pavyzdžiui, mūsų, kai skaitamas realiai angliškai, nuo 6-7, kai Cartoon Network būdavo, ten žaidimai, tai pas mūsų, žinai, dabar pas vaikų, žinai, tai žodžiai gali sakyti tokia, pas mūsų buvo, hey, see, čia jau, what the fuck, žinai, taip, kad esi San Andreas. Jo, man, šiaip man kelia nostalgiją šiek tiek kartų Netflix'o multikai. Bet jie tokie geri buvo. Jo, man, pavyzdžiui, man iki šiol yra
šuo Narsius. Tas rožinis, man baisu būdavo žiūrėti. Bet jis nerealus, man pavyzdžiui, žiūrėjau Dexterio laboratoriją, bet aš kaip dabar paminu seriją, kai tipo, jis savo sesės kažką išimti šiukšlyną, tada padarė tipo, tokį maišą specialų, kurį lindo į jį, su sesė varė šiukšlyną, ir tas maišas tipo, tapo kaip kurmis šiukšlyje, ten varės to robotų, man panu, taip jis okay. Tą seriją. Aš dar tos, aš žinu tos, kur ten į kanalizaciją gyveno tokie, tokias pabaisos, kur viena laikė akis savo. Jo, tas buvo labai kaip vadinosi. Jo, bet jis labai geras, tipo, labai visokie kryčias, ten kaip moki monstrų vienas, tai jis kaip animacijos. Prisiminiau, nepamenu kaip vadinasi, bet, bet šiaip animacijos piešimas labai gražus būdavo. Aš dabar kažkada įjungiau Cartoon Network, pasižiūrėjau, galvoju, kas čia per tą prasme. Toks soft. Taip. Nes, nu, man asmeniškai aš galbūt prie to pripratęs, kai dabartiniai vaikai galbūt jiems parodysi kokią, nu, nežinau, tą Kevin Chicken kokią, žiūrės, tipo, kad čia, tipo, jų tėvai iš vis kojus. Taip. Man, aš vat žiauriai norėčiau kada nors, kad lietuviai padarytų kažkokį pieštinį. Pieštinį? Ne digital, bet pieštinį? Nu, digital, tarkim, animacija kažkokia. Aš laukiu vis ir manau, kad nu, ateina jau tas laikas. Man atrodo, mes arčiausiai esam Gusto enciklopedija, kas yra. Gerai. Bet man atrodo, kad tas Gustavas pats piešdavo viską. Jis, jo, man atrodo, kad tipo, viskas, kas būdavo piešta, nu, išskyrus filmukus, kur ten rodėdavo Eureka, man atrodo, vadinas ar kažkaip. Tai ten, kur tos animacijos, jis pats jas darydavo, pats piešdavo, kas yra wow. Bet tai geras, jeigu jis taip darydavo, tada... Aš nežinau, dar rodo, ne? Kaip? Dar rodo? Mes atrodo nebėjo. Buvo rodos filmas tas, aš pamenu per premjerą vadėjau to filmo, būtent pilometražių į kiną, tai batoną gavau. Kodėl? Jo, nu, žinai, tai po Gustavo kelionės ir kiekvienam svečiui ant kėdės buvo padėta kažkas, tai ten buvo kažkoks sūris, batonas, tipo, žinai, tas prancūziškas ir dar kažkas buvo padėta, lyvogis rodos, panašiai, tai kažkaip prisimenu, filmas nelabai patiko, bet batoną, žinau, suvalgiau. Bet dabar, jeigu perėjome prie mūsų temas, pagrindinės reklamos. Tai tu esi dabar skaitomas kaip realiai vienas geriausių youtuberių ant savo, savo platformos, tu realiai esi su reklamom dirbi. Ir kas, kodėl tave labai žiūri žmonės, kurie tau dėkoja, kad tu neprašai, kad tave remtų patreonai ir taip toliau, nes tu iš reklamos uždirbi ir padarai turinį. Tai pavyzdžiui, dabar yra tarkim visokie filmai kaip Michael's Bay, Transformeriai, ten visi taip toliau, yra kaip Bandiados filmai ir taip toliau. Yra ta pati lietuviški filmai, kaip tarp mūsų mergaičių, klasės sutikimas berniukai ir visi, ir dar kažkoks rusiškas, ne, ten pirtie du. Šiaip tai, apie ką mes šnekam, apie ką jūs pradėjote turbūt šnekėti, apie į reklamos integraciją į filmus. Ir aš kodėl pažymėjau rusišką, nes buvo labai kultinis filmas, kur turbūt visi tėvai žiūrėdavo po pirties, tai prieš naujaką, buvo antra dalis. Ir aš žiūrėjau tokį vieną video vieno šilo, kuris žiūrė gerai, nu, išsikalinėjo šito filmo. Jis sakė, aš daugiau reklamos jokiam filme gyvenime nemačiau, ten prasme per keletą sekundžių majonezo, taksi, kažkokio šampano, žinai, reklama integruota, bet ten tik šlykščiai, kad sako, atrodo, kad tu žiūri ne filmą, o reklaminį klipą. Ir ką mes norėjom paklausti, ar tu buvai pastebėjęs kažkokiam lietuviškam filme, labai įkyrė, labai šlykščia, labai blogai integruota. Ne, jo, aš tada norėjau sakyti, kad kai yra Bandiada, Michael Bay filmą, tai yra, nu, irgi įburkta, bet aš žinai, kažkiek yra subtiliai, bet ne, nu, cipo, sako, personažas Mark Wahlberg, tai buvo robotų, ten, nu, savo, atneša, mano laus, atneša vieną specialą, žinai, brandą, va, tau, žinai, ne, taip, bet lietuviški filmai žiauriai kiša reklamą. Aš tai manau, tai tiesiog yra dėl mūsų patirties tokos, ne kompetencija šitoj srity, nes nėra daug žmonių dirbančių su tuo. Bet gerai, tu tai, nu, tikrai ganėtinai nesiniai į šitą reiką su reklamą, kodėl tau taip paina, o jie, kurie dirba tiek metų, nepaina? Nu, dėl to mano visą laiką pagrindinis klausimas yra, ar man pačiam patinka ir ar aš pats žiūrėčiau. Jeigu atsakymas ne, nu, tai aš negaliu leisti. Tai ką galvoja tada, kaip manai, ką jie galvoja tada? Kad reikia tiesiog pasiimti pinigus už tą produktą ir reikia nei iš jo, nei iš to ledus pradėti valgyti name. Arba tiesiog sapnuoti ledus. Nenori ledo? Nu, aš nesakysiu pavadinimo, nes aš reklamuoju kitą brandą, tai negaliu sakyti, koks ten brandas buvo, bet nu, kada tu paskutinį kartą grįžai namo, kaip ledo norėčiau, nu, kas robotas kažkoks, nu, taip nekalba žmonės. Ir visą laiką, kai tai yra netikroviškai padaroma, tu žiūrėjai serialą kažkokį, tu buvai įsigilinęs ir tave visiškai papurto ir ištraukė iš to serialo veiksmą ir iš istorijos.
Tai man tai tiesiog toksai norėjimas, aš suprantu, kad noriu pinigų užsidirbti iš to ir panašiai, bet nu, labai nemėla žiūrėti į tokį brukalą, kuris labai labai neorganiškai atrodo. Ir čia yra problema turbūt, kad nemokai istorijai. Aš irgi ne visą laiką man išeina, ne visą laiką gaunas ir klaidų darom, bet nu, visą laiką klausiu, ar man pačiam patinka tai, ką padariau, ar ne. O tai gerai, o kaip tu manai, tai vis tiek ten, nu, tu vis tiek esi dirbęs filmavimo pačiu Vidmanto, ne? Mhm. Tarkim, bet kai yra filmavimo aikštelė, kai tarkim, tu pats matai kažkokį, kad reklamuoja produktą, nu, nejaugi dabar šiais laikais, kai tiek kritikos gaunama ir tiek socialinė medija yra aktuali ir kai tiek daug žinių galima pasiekti ir visi stumia, kodėl nedaro jokių išvadų? Ta prasme, nu, tu, jeigu tu pasakai, tarkim pasako, kad nu, tu tarp mum pasakė, nesikeikit, nes jūs šnekat net rimtai, jūs nesate, žinai, mužikai, nu, tai, kai mes nebesikeikim, mes numetėm visus smažodžius ir mes, nu, žiūrim, kad vienas koks iššokas. Vienas kitas, kad netarė, nebus ten blėt ir taip turiu visą laiką, žinai, tarkim, kai pavyzdys, jeigu tarkim yra ir vėl tą patį, ne pat, jas pasistinka, nes, nu, jie tiesiog apie viską, žinai, šneka. Bet, pavyzdžiui, mums netinka, mes darom to. Bet mes į kritiką atsižvelgiam. Bet, pavyzdžiui, kai yra filmus, kai kūrė, nu, jie kūrė didžiulį auditoriją, visą Lietuvos auditoriją ir jie nesiklauso, ką žmonės sako. O kodėl taip yra? Gal dėl to, kad, ne, nežinau, gal mums trūksta Lietuvos, nežinau, kine serialuose gerų pavyzdžių. Mes negalim sakyti, kad nedarykit taip ir neduot pavyzdžio padaryt kaip. Ir, o mes tą darom dažnai, tiesiog sakom, jūs darot blogai, gerai, darom blogai, tvarkoju, sutinku, o kaip kitai padaryti? Ir niekas nežino, kaip kitai padaryti. Ir tada darom taip pat. Jo, čia, gal čia yra geriausiai, ką mes galim padaryti. Mm. Aš sakau, man atrodo, didžiausia problema, mes ir prieš tai kalbėjom, yra su scenarijaus rašymu ir nesugebėjimu į pin product placement'o, yra mano nuomonė, yra netikroviški dialogai, kurie irgi išmuša ir, ir dažnai prie to labai prisideda product placement'as, kurį tiesiog reikia padaryti. Ir aš žinau kartais užsakovus, jų sąlygas, jų nelankstumas irgi labai daug duoda. O tai yra būtų? Pavyzdžiui, transliacijoje, ten kalbant apie laidas, 4 kartus paminėti turi. Jų nesvarbu kaip, nesvarbu kur, turi 4 kartus paminėti. Kodėl 4? Dėl to, kad 4. Viskas. Nes kažkas pasakė. Jo. O tai jūs nenorit geriau vieną kartą, bet kažką padaryti kažkokį. Bet taip gerai, nes, kad žmogus norėtų nupirkti tą produktą. Jo, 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 jūs nenorit tokio. Ne, ne, ne. Svarbu 4 kartus paminėti viskas. O tai tarkim, nėra gerai, tu vis tiek esi gausių užsakymų iš užsakovo, nėra buvę taip, kad tu atsisakytum jų? O, tai žiauriai daug atsisakau ir dažniausiai atsisakau, nu, aš dažnai atsisakau dėl to, kad yra prekės ir produktai, kuriuo aš nereklamuočiau. Yra ten, nu, tarkim, aš nereklamuočiau niekada, nebereklamuočiau jau lažybų punktų. Esu reklamavęs, kai tik esu pradėjęs daryti skepčius, viskas tam tvarkoje buvo, susidirbom, viskas tvarkoje, bet... Tad aš su Viktoru Marko dar buvo, nes nei pasidaręs. Jo, ten jie tiesiog paprašė ir aš jiems buvau skolingas, nes jie 3 kartus pas mane filmavus. Ir sako, bet čia product placement'as bus, sakau, tai viskas tvarkoje. O kieno važiavų punktų? O kodėl tu nenori? Nes aš nežinau, ar sąžininga visiškai. Tai prasme, aš tai net, man tai nieko blogo, kai man rodo, bet aš žinau, kad žiūri nepilnamečiai ir aš nelabai noriu tiesiog reklamuoti. Bet tu vis tiek nori savo stikinti su savo tiesa, kad tu nori, jeigu darai clean humorą, tai clean reklamą nori, ne? Jo, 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 bet tiesiog dažniausiai tai, ką aš reklamuoju, man ir patinka. Nu, nebent ten būna kokia paslauga, kur aš jas nenaudoju, bet kai pasako, ai, okei, viskas tvarkoju, galim. Ir plus dažnai pasako idėją, man patinka idėja. Bet šiaip dėl ko dažniausiai atsisakau, kad jau būna nusprendę, ką nori daryti, būna nelankstus ir nu, tiesiog yra, turiu padaryti tą, o nu, taip nereikia pas mane. Mm. O kaip manai, kodėl yra visą laiką, tarkim, ta prasme, pavyzdžiui, tu labai, tavo pastas buvo reklama meilės kalba, ne? Tai buvo žiūri fanas, ta prasme, tikrai labai fanų reklama. Tai kas nematė, būtinai pasižiūrėkit, tikrai vienas geriausių. O jau galite ten nežiūrėti, jau beveik visas peržiūras jau pasiekėm. Nu, tai purity ten žiūri, tiesiog ir šypsas ir juokės ir ten, nu, tikrai žiūri geras dalykas. Bet, pavyzdžiui, kodėl tu pradėjai tokį kaip paslaugą reklamuoti, ne, čia paslauga yra. Taip. Kodėl reklamuoja visą laiką, tarkim, per filmus, reklamuoja tą patį visai sultis, kokias ledus, kodėl tarkim nereklamuoja, pavyzdžiui, kažkokių rimtesnių dalykų, kaip dabar ir tai, kad kalbų išmokų žmonės, kad kalbos barjerą palaužo. Na tai čia yra keletas dalykų. Visų pirma, filmas yra statomas nuo labai anksti, ten, tarkim, terminai yra sustatyti ilgam laikui labai.
dažniausiai šitie produktai turi savo laiką, kada jie turi būti pareklamuoti ir dažniausiai netinka planuoti ten metam į priekį, nes, pavyzdžiui, išėjus būtent birželį, mums, pavyzdžiui, buvo taip, kad mus būtų rėmę ten vieną kelionę guminukai, bet jiems būtų reikėję, kad mes būtent birželį keltume. O mes susiplanavę, kad mes ten varysim, bet tikrai nespėsim niekai padaryti. Tada jie sako, sorry, mums jau vėliau nereikės. Tai manau, su filmais yra tas, sunku ganėtinai nuplanuoti šitus dalykus, kur ten, pavyzdžiui, kaip kalba, jie būtent rugsėjai reikia, kada žmonės pradeda. O kada tu, pavyzdžiui, kada, kiek tu laiko duodi, tarkim, kai ta, su tam susitikai užsakovai, kiek tu laiko maždaug tau reikia, tu parašytum scenarijų, kad, iš vis, tu turi pagalvoti, tu nori tai daryti dar, kiek tu laiko užtrunka tas procesas, productionas, ten, tipo, į pre-productionas, kai pradeda filmuoti, kada paleisti, kiek laiko maždaug tau reikia? Ai, priklausomai, būna kartais, kad jeigu šauna idėja, kaip, pavyzdžiui, su Y Factors, kai filmavom, tai aš sugalvojau, man šovė idėja į galvą, aš per dieną parašiau scenarijų, kitą dieną mes filmavom skečą, dar kitą dieną įleidom į YouTube'o. Tai buvo, kiek čia, labai greitai, čia trys dienos, sakykime. Bet būna taip, kur, nešauna, niekas į galvą visiškai ir kankinės, sėdi ten savaitę, dvi savaitės ir, niekas nešauna į galvą. Plius ten, jeigu daugiau žmonių suderins visus filmavimus, tai būna, kad mėnesį užtrunka irgi tokius. Yra tokių, ką dabar, va, turiu, žinau, kad vasarį reikės padaryti, aš jau pradėjau galvoti, tai aš nežinau, ar čia skaitosi, kad jau dabar. Nu, tai jau dabar. Nu, tai va, tai tris mėnesius tada. Bet čia toksai, nebūtinai, to reikia sakyti, bet tai yra didelis jau kažkoks produktas, didesnis jau kažką, kad turėjai, ar ne? Ne. Tai, trečią kartą nesigavo kartas, tai kiek laiko užtruko ekscesensus filmuoti? Tris metus. Žinosim atsakymą jo. Tai dar aš turiu porą klausimą. Kaip ten galvo tau, vis tiek tu į kiną kartais eini, ne? Buvo. Ir kai tu žiūri kažkokį filmą, būdavo tau kažkokia tokia reklama, kad tu išėjtum, tarkim, iš filmo ir norėtum įsigyti šitą padaryti. Aš kaip pavyzdį pasakysiu, žiūrėjau pirmą Kingsmaną, ten rodo sceną, žinai, vakarinę, atvaro tas pagrindinis herojas, į svečius pas blogėti, jisai ten vyna, ten už kelis tūkstančių, žinai, siūlo ir sako, o vakarieniai, McDonald's ir Big Mac'as. Aš kaip pamačiau tą sceną, iš karto išbėgau, Kroplį tada žiūrėjau, išbėgau McDonald's ir Big Mac'as. Sugijai kai vaikas, ta prasme, esmė, kad mane paveikė ta reklama, bet vis skaniai buvo pateikta. Buvo kažkokių tokių reklamų, kur tu matai ir norėjai. Aš prieš tai jums sakiau, kad nefilmavom turbūt, kad man geriausia visų laikų dvi integracijos yra Wilsonas ir Felixas per Castaway. Aš negaliu įsigyti Felixo, galiu įsigyti Wilsoną vienok. Bet man tai paveikė iš tos pusės, kad man tapo žavu ir aš pats kažkaip taip susimašiau, kaip faina yra pateikti taip reklamas, kad tu žiauriai tu suformuoji labai gerą įvaizdį, tu labai gerai parodai tą dalyką, bet tuo pačiu tai visiškai nesikerpia su scenarijumi ir jį tik stiprina ir padeda. Tai man tai yra žavu, tai sako, man čia dvi mėgstamiausios. Iš lietuviškų man kažkodėl visą laiką įstrigė yra į galvą Olego daryto serialo Lėkštė LT reklama. Ja. Man labai faina reklama yra, nes kitaip pasižiūrėjo, tai labai sulipo. Tai man faina, kai tai kitaip pasižiūrė kažkaip. O ne, man tas toksai bukas, grūdimas, o ką tu čia darai, kokį čia alų geri, alų? Čia yra naujasis ir kažkokio, taip, kamo. Čia geriausias pavyzdys, kaip tu apie alą šneikiai, buvo vienas toks lietuviškas filmas, gal neminėsiu jo, bet esmė tame, ką tu vakare veiksi, aš su jumis į klubą neįsiu, aš gersiu savo sultis. Reklamos ar kas tam šneka? Kas dėl sulčių neįnų į klubą? Tau biškai negerai sugalvot. Gi klube galima valgyti naujosius gyjozo koldų. Man čia irgi buvo tūsas ir koldų nusiebravau. Come on. Bet žinai, yra prioritetai, kai kuriam žmonėm gal to reikia. Žinai, sudarėt į materialistą koldų nusisaikai. Nežinau. Arba į bardaką, kurį tavęs neįleidžia jūs. Tai. Nežinau, manęs kažkai tris vienas nalėdą vardaką, bet aš žinau, kad labai sueina tiek man, tai sueina su savininkas, tai gal pakalbės, kad mane leis.
Aš taip, jūs, ar jūs perduodat žinutės dabar šito kanalo per podcastus vieni kitiem bendraujate, ne? Tai, jeigu žmogų tris kartus neįleido, aš kažkaip manau, ja. Kad jau neįleido, nes jisai yra visai nu, gerai atrodantis bičas. Ir tiesiog, jeigu jisai įeitų į bardaką, merginos, kurioms ten lepšiai visokie, nu, tarkim, kaip aš, stato ten kokteiliukai, žinai, taip. Moka pinigus, o jam nereikia, nes merginos dėmesį tik paparodo. Tai mano teorija tokia, bet šiaip galbūt... Bet mes visą laiką, jau žinės, kad buvom apsirengę, normaliai, žinai, apsirengę buvom, ir bet tokius čiūvus, kur yra, kur čia prasipta, yra krūtinė, tai plakerkos džinsai, įleidžia iš karto, tai pamarė, ne šį vakarą, su kodėl turiu pasirinkimą, žinai, nu okay. Tai... Mane su eksito kažkada buvo Palangoje, bet visiškai rendu, mes ėjom apskritai pasivaikščių, talaus kokių išgerti su draugais. Nu ir aš buvau su šortais, su full cap'u, su Nike, tiesiog nu, rendom, žinai, vasariškas outfit'as. Mane įleido čiūvas su kostiumu, stovi jo neįleido. Okay. Tai pagalvojo, kodėl? Aš mane yra neįleidę į... Kaip vadinasi šitas... Iki? Ne. Mėtėlica. Iki aš net neinu, come on. Ai, prašau. Nes einu į Lidlą. Prisė, mes taip tu sudirbom viską, parašėm čia, tai. Jo. Ne, kaip vadinasi, nu gerai, nesvarbu, gal prisiminsiu, bet ten neįleido vieną, tai prisiminsiu. Bet čia liūdnas prisiminimas toks. Nu neįleido, tai kaip linksmas gali būti. Nu aš žinau, kad radai kitų kokią. Nu jis tau gali daugiau papasakot, kai jis būna, kai neįleidžia. Ne, faina, ne? Labai didelė seksualinė įtampa dabar čia. Dabar, čia yra. Taip. Šiaip, žinau, kad dabar sustumėm, bet net malonu, kai tu komikas sustumėm. Taip. I take more, žinai. Bet Darius Plius turėjo labai įdomią istoriją su Man of Steel vakar, kai ruošėmės papasakot, tai ką tu labai fai iš tikrųjų. Aš kažkaip domėjausi kažkada apie reklamą ir žiūrėjau tokį neseniai video, kur pasakoju, kad netgi mums atrodantis sėkmingas filmas, tarkim Lord of the Rings, visi kainavo 300 milijonų dolerių visi trys filmai, bendrai pajamos 3 milijardai, nu atmetus, kad kino teatro pusė pasiima taip pusantro lieka, atmetus reklamos išlaidas, tai plius minus filmo nu, studija turėtų gauti 600 milijonų dolerių. Bet pagal popierius filmas yra vis tiek nesėkmingas ir atnešė flopą. Ir aš tada pasidomėjau, kad ten kažkaip žaidžiama su reklaminiais visais tais dalykais, kad nori nuslėpti mokesčius ar kažkas panašaus. Okay. Ir daug reklamos, pavyzdžiui, kišama į filmą iki jo pasirodymo. Tarkim, Man of Steel, jo biudžetas 225 milijonai, aha. Bet iki filmo pasirodymo studija atgavo 170, nes jie įkišo labai daug reklamos. Okay. Tai jiems buvo dzin, ar filmas ten užsidirbs daug pinigų, ar ne, nes jie jau atgavo tam tikrus pinigus. Ir kaip manai, ar Lietuvoje, tarkim, nu, kaip konsultis ledai, kaip mes išnikėjom, jie leidžia atpirkti dalį išlaidų, galbūt visą biudžetą, tarpsime, iki filmo pasirodymo ir kas taip. Jau užsidirbama, tai jau eina prie jiems į kišenę, kaip manai. Taip, leidžiama. Jo, ir čia nenuomonė, čia faktas. Oi, šito tai nežinau, bet manau, tai kad... Tai tada, kai verkia, tada, oi, mes šiandien jau uždirbom ir 7 eurus įmų užbiletą, kai transformėm 7 eurų yra. Aš, gerai, jeigu jau mano nuomonės klausot, aš manau, kad kino teatrai pasiima nesažininką dalį, bet čia mano nuomonė... 50-50, tipo. Jo, ir aš manau, kad tai yra nesažininka. Patalpa pasiima pusė, ir pusė pasiima kūrėjai, aktoriai, filmavimas, man tai nesažininko. Dar mokesčiai nepamiršk ir panašiai. Taip. Kas mokesčius moka, kas ne. Tai čia kas labai... Kas ne, tai mane žiūri. Ne, čia, tai ne, į VMI gal turėtų žiūrėti, ne įstas, ne. Tai va, VMI deklaruoja kaip mokesčius. Taip, kaip ta viena geriausių mokesčių deklaravimo sistemų Lietuvoje. Kažkur girdėjau. Aha. Viskas natūraliai, taip, išduodam draugę, bet reklamuojam. Jo, čia man buvo, kai man Regitra parašė, kad reikia reklamos. Regitrai reikia reklamos, su kuo jis konkuruoja. Jie yra valstybinė įstaiga, kuri tiek pati savai išsilaiko, jie tiek turi pinigų ganėtinai, kad jie galėtų, nu, jie visiškai nereikia valstybės finansavimo. Jie turi duoti valstybę realiai, kiek jie uždirba. Noriu pasakyt, kad mano nuomonė nebūtinai sutampa su vedėjų nuomonė. Atsiprašau, Regitra, kad jis įvėliau šitą. Bet ne, bet jie tiesiog norėjo paslaugą vieną parodinti žmonėm, kad keistųsi teisės internetu, tai nu, viskas po to suprantama buvo. Tiesiog nustebino, kad pasakė, kad reklamas reikia.
Aš mamai rodžiau tavo tą reklamą savo, surinkėdara, tai mano mama, nepamenu, kada tai būtų nuo širdžiai jokius, jis sako, man buvo net vienas momentas, sako, panašus, tipo, taip pat padariau, žinai, kaip jisai, ir ten, tipo, blema, dabar, taip sako, gėda, taip, žinai, kaip prikolina iš to, taip, žinai. Taip, taip, taip. Tai, nu, tipo, labai fain, kad tokia, tu labai tokius, kur, aš noriu tualetą sustoti, žinai, dabar egzaminas, jis, nu, čia yra, jaučiu, tiek yra buvę, tokių, o tu, pavyzdžiui, su jais kalbėjai, ar ne, kad papasakos prikolus, kokie buvo? Ne visus, ne visus, nes ten buvo, kai kur norėjau, kad natūraliai nustebtų. Okay. Ir kartais blogai pasakyti viską ir pasakyti, kad turėsi nustebti šitoj vietoj, kai aš tau pasakysiu šitą, nes tada prasideda mūsų aukštoji aktorystės meistrystė. Ir tada viską gali pamatyti ir kartais kaip filmuoji, matai, kad eina savo, kiek reikės žaisti su montažu dabar, nes, yeah. Nu, aš nekaltinu niekada, kad neišlaidina žmonės pas mane, nes nu, jie neaktoriai, aš pats neišlaidinu ir reikia montažu slėpti. Tiesiog kartais tas, savo, kiek dabar montažą reikėsi, kiek sėdėsim dabar prie šito, tai. Bet čia, nu, kiekvieno turbūt, kiekvieno režisieriaus dalykas turbūt, kai jis filmavime sėdė, turbūt mato, ką reikės, nes kaip montažą. Yeah. Tai yeah. Kalbant apie tokius linksmesnius dalykus ir nustebimą, tai turim tau žaidimą vėlą. Vakarą, žinai, dabar išvengiam iš jo. Jo, tai žaisim okay. Pokerį, prarysim pokerį iš rūbų, jeigu pralašinėjai turi nusirengti, žinai, tu pastatai rūbų, žinai. Gerai. Dėl sumėgstinio, žinai. A, jo, žiūri, kodėl jūs apsirengite, kiek šiandien, nu gerai. Jo, iš tikrųjų, žaidimas, ar sutiktum nusifilmuoti už pinigus, taip jisai vadinasi. Sutikčiau. Mes tau situaciją pasakom, tiksime, kaip atrodys ta reklama ir ar tu sutiksi už tam tikrą pinigų sumą, taip pat. Gerai, davai. Tai gal jūs tai pradėk, aš? Tai mes čia, tiesiog, užsirašęs į telefonus, nes nelaujam tų, sakiau, ten gražiai, kad būtų, tiesiog, taip, šiuo paskui žiūrom, kad nesakytų, kad mes čia nieko neišmoksime, tai žodžiu, pasiūlymas vadinti biografinio filme apie maestro Eugenijų Ostapenko. Uh-huh. Turėtum atkurti jo žymiausius momentus, naudodamasis Stanislavskio metodą, būti prisigėrusiam, priauktų svorio, nu, bet nebereiks jau. Uh-huh. Vaikščioti po Klaipėdą vien su triusikais ir taip toliau, nu, kaip buvo tie legendiniai dalykai, vertė 10 tūkstančių. Sutiktum ar ne? Ne, bet jūs žinot, kad turiu daugiau mokėti, nes filmas yra nu, ilga labai laiką, aš turėsiu būti šitame ir tada nelabai galėsiu. Bet Lietuvos aktorių 10 štukų negauna už filmą. O čia Ostapenko, ta prasme. Jau, aš turėsiu girtas 2 mėnesius būti. Pastovom. Bet tu nebus sunku, nes pasakai, kad tu labai greit geri, tipo, tau negali laikyti. Aš už kadrų šitus dalykus sakiau, okay, jis neškit į viešumą. Ką aš sakiau, tai šitai nebūtinai dar melavau gali būti. Ir tu nerokai. Nes tikčiau. Nes tiktum? Ne, visgi. Tik jau kokią sumą manai būtų adekvati tam dalykui? 12 štukų gal. Labai nedaug tik mokesčiai prisidėti. Ai, nu tada gerai. Jeigu plus pavajamas. Plus pavajamas, važiuojam. Okei, okay, nu tai netiek ir daug. Gerai, mano situacija. Tadas no. Vidmantas pasakoja ir sako, reikės tau apsigyventi 24 valandom ledo kube, vien su batės ir triusikais, mato Gizardo amplua ir kas valandą rodyti kortų triukus. Mes kalbėjom beje, kad jūs planavo su mergina. Už. Taip. Ir už 25K. Drąsiai. Bet būtum su turiusikais ir su batas, ten šalta. Galėtum nusavę. Aš nežinau, kaip aš fiziškai tai padaryčiau, bet jeigu padaryčiau, tai aišku, sutinku. Tu pasiūtų atsidėrčių. Jeigu dar galėčiau pasiimti žvierčių tą, tai tada drąsiai, tada uždyka. Tu žmoną turi. Ajo. Tai nesės. Na, čia biškai iškirps. Gal biškai pakarpysi, čia pamontuosi. Tikėsimės, kad ne. O šiaip tai aš tadai visą laiką esu atviras pasiūlymams, jo nežinau, kad jis padaro gerai. Man jis labai patinka, nes jis įrašo tikrovuškus dialogus. Jis to gerai nebėra. Jis iš Lietuvos, tai jo, jis analistų vienas geresnių. Taip, taip, aš už esu šitą idėją. Okei. Okay. Tai tada 25 kas sutinkė, ne? Drąsiai. Okei. Okay. Tada kitas būtų klausimas. Live režimu patikrina tavo prostatą. Nu, tu prasme, kai žinai, kai yra prostatos, tu prasme, tikrinamas vyram. Tu prasme, ten gal vėliau? Ne, nežinau, tiesą sakant. Nežinai, ne? Taip va, labai gerai. Tai patikrina prostatą, video būtų tavo veidas ir emocijos. Žodžiu, reklama tokia, kad tu turėtum būti prostatos ambasadorium. Aha. Tu ateini pasitikrinti prostatą, tas nefilmuoja, kai ten šikna deda pirštus, bet tavo veidą rodo, kaip tau daro tuo metu live. Ir okay. Tas reklaminis video būtų 1.5 metų, rodytų per visas kanalus visur, ir būtų stendai, kaip tai buvo ten dėl ir kažkas. Rodžiu, su tavo veido, kad vyrai tikrintis prostatą, ne tik, kad ten ūsai, žinai, yra. Ir šitą dalyką gauni 50 tūkstančių. 1.5 metų. Ir aš turiu visą laiką.
Prostatos etašė Lietuvoj. Bet tu būtum oficialus prostatos ambasadoris. Ir aš visą laiką toks sulinkęs vaikštau tada. Ar turėčiau stačias vaikščiot visą laiką? Aš nežinau, gal čia būtų pagarba kažkokia. Taip, žmonės tave žiūrėt, o, šitas... Ja, vyrai, ką... tą, ką mes tu, ačiū, dėl tavęs pasitikrinau, žinai. Mm. Nu, klausimas, čia geras iš tikrųjų, labai geras klausimas, nes, matot, aš, mes dabar kaip ir perkam namą, aš, jeigu čia realus pasiūlymas, čia realus pasiūlymas ar ne? Jeigu būtų nes realus, aš, tai mūsų operatorius už 10 negaliu, minutų. Aš negaliu švaistytis dabar, tipo, a, ne, čia, ne, ne, man reikia šaibų. Tu atsisakės tą penko, už 12, kai sakė, už 10, ne, yra. Čia tiesiog tau pirštai iš jau užpakalį. Nu. Ir visi žinos, kad man kišo. Nu, tai taip, nes tau live filmuoju, tai tavo reakcija, bet nerodys, kaip tau šikną, kai nekišo. Jo, jo, būtent. Paskui, jo, pirštų nerodys irgi, žinai, tipo. Ištraukiu. Tai gerai, 3, 2, 1. Gerai, imu, imu. Imi? Ne, okay. Ne, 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 imu, ne, imu. Visgi ne. Yra riba, kurią aš peržinčiau šiam tūkstančiu. Jeigu šiam 9 būtų. O, tai tada viskas įsėti. Ne, gal ne visgi. Ne. Nes manau, matot, aš manau, kad jeigu priimčiau šitą pasiūlymą, labai daug kitų atkristų man pasiūlymų. Ir jau... Na, gal ne. Stepenko suvaidinti. Ne, Stepenko, aš manau, kad normaliai. Ten, jeigu tu product placement, tai iš alkoholio, kad dar nėra buvo dalykų. Ir aš sakau, aš tas metodinis aktorius, kur aš iš tikrųjų gerčiau dar, kad jis jaučiu į vaidmenį, varyčiau į tos koncus su 100 eurų, kur salioną dainuoja per muzikinį centrą. Kai pasidomėjau, tai jisai jama 500 eurų savo pasirodymą pačiuose vakarėlis. Nu, tarkim, jeigu aš noriu gimtadienį, aš jį pavyzdžiui, mano draugas vienas, sako, ai, ant prikolo pakviesiu Stepenko, jisai mokėjo 500 eurų. Ja, tai, žinau, permokėjo, galiu sakyti. Žinai, kas permokėjo? Žinai, žinai tą seksas pavirytų dainą? Taip. Žinai, mes su operatoriu, mano operatorius yra toks žmogus, kad jisai nori paskambinti, paprikolinti su kaina. Ir jisai paskambino tam čiuveliu, nes buvo po antro vyro seksas limuzinė, buvo kontaktiniai duomis, aš nežinau, ten jo ar vadybininkai, jis turi vadybininkai. Okay. Jis paskambino, tai sako, nu, aš darysiu vestuvės, norim pakviesti jumis, žinai, labai gerą muziką, kiek kainuotų valandą, spėkite, kiek valandą kainuoja. Štuka. Arti, 800. Okay. Valanda, ne? Bet jis ant repito leidžia tiesiog... Jo, tu visą valandą pagroja dvi dainas, kiek jis neturi dainas. Bet jis, sako, jis tą bus... naratyvą tęsia sekso, ar ne? Turbūt, jo. Sako, būtų moktorių, nu čia jau papildomai kumas, kiek? Nu, dar 500. Tas panas ten, man atrodo, už 10 eurų nusumavo tam seksas. Ja, viena gailis, viena gailis, jis sakė. Visi, kur buvo, tos merginos nieko ten nenori įžeisti, bet atrodė, kad va, tiesiog važiavo, pamatė panas, klausykit, vas aprengsim skudurais jūs, nusifilmokit, gausit po 10 eurų ir ledu. Ja, bet čia tokia suma, tai tu man atrodo, kelk įkainius biškai. Gerai. Būtinai. Įsigijimu tai, prostatos ambasadoriaus tada titulą. Gauni pasiūlymą suvaidinti Assassin's Creed reklamoje, žinai, čia žaidimas. Taip, užuojam. Nors tai yra tavo artimo bičiulio Manto Kartlerio gyvenimo svajonė. Taip. Bet dar labiau, tu bandai įtikinti mane dabar. Išbandau, bet jeigu tu sutiksi, jis užsišiks ant tavęs visam gyvenimui. Pasirinksi pinigus ar išsaugosi gražius santykius. Vertė 75 tūkstančių. Ne, visgi man draugystė yra svarbiau. Mūsų operatorius sakė, kad mumis, tarsi, sakau, mes su juo naujakystės, ar sakau, aš už 10 tūkstančių sutiktum, su manimi nebendraut. Blet, sen, 10 štukų. Tiesa. Tai... Ne, aš esu toksai draugystės žmogus ir aš žinau, kad tai jam daug reikštų. Čia kaip, tipo, man permėgot su jo, su Aiste. Jokubai girdė? Jo, čia bus inside jokas, nes jisai vis tiek, nors jeigu tarkim permėgočiu su pana, kurias labai myli, jeigu už pinigus, tai labai spaškinam. Mes patys sakėm vakar, jau būtent tokie patys argumentai buvo ir apie merginą, tam mylimą ir kažkokią panašiai. Ne, ne, pinigai sen. Nu, bet aišku, 75 štuką. Tai va, ir tada penktas paskutinis jau bus žoskas, čia 500 štukų yra jau. Okei, okei, okei. Čia du namai ir šuo. Du šuonis seniai. Okei, davai, važiuojam. Tau duoda pasiūlymą pasirodyti dokumentiniam filme. Kol kas, dar gerai. Kuriame tu pirmas pasaulyje. Gerai. Išbandysi. O ne, jau blogai, jau eina link blogumo. Pagaminta. Vakcina nuo COVID-19. Rusijoje. Rusijoje, kuri veikia 5 procentų. Jeigu 5 procentų suveiks, 5 procentų gali turėti šalutinį poveikį, tai užaugs su vadega kaip Sangokui. Taip.
Arba kiaušas iškirsti. Nu, ta prasme, kažkas bus. Bet tu liksi. Bet rusų tokia. Man, rusų vakcina man skamba kaip dalykas, po kurio aš nebespėsiu išleisti pinigų savo. Būtent, bet 500 štukų sen. Ir 50-50, ta prasme, gali viskas gerai būti, tu apskritai nieko tau neatsitiks, būsi apsaugotas nuo COVID-o, bet yra šaltinis poveikis, kuris gali suveikti, nu, tai sakau, kažkas atsitiks, nu nežinau, kaip jūs tą sako, daga, šauks, kiaušas vienas iškris, nu, tipo, žinai, kažkas bus, bet tu liksi gyvas, tu nemirsi. Aha. Bet 5% 50-50 yra. Čia toks azartas. Aš dabar tada galiu pasakyti, kad aš paimčiau šitą pasiūlymą. Jo, bet jamtum šitą darbą. Bet jeigu, žinot, jeigu tipo, ir iš tikrųjų būtų toks pasiūlymas, iš kurio kad neimčiau. Bet dabar paimčiau. Tai svarbiau, jo. Tik jo, bet čia visą laiką yra, kai atrodo paimti, bet kai yra jau atbraila, kad reikia paimti, tai viskas. Šiaip apskritai, jo, aš skaičiau apie tai, kad tipo, žmonės vienai šneka, bet kai yra padedami, pavyzdžiui, pinigai tikrint stalo, yra absoliučiai kitokie sprendimai priimami. Labai geras serialas, apie kurį vėliau ir pašnekėsim, būtent apie pinigus. Aha. Nes mes kaip ir uždavėm tos klausimus, ne? Tai reiškia, tu pas Ostapenko, tiksliau Ostapenko, nevaidintum už 10K, ne. Pas Vidmas vaidintum už 25K, life režimu nu, su Benene, draugystį išsaugotum už 75K ir, aišku, hipotetiškai suvaidintum dokumentą. 50-50 realiai reikia. Jo, bet čia yra, nu, jo, okei, okay, gerai. Okei, okay, nu, tai visai normalus. Atsakymą, jo. Bet ta prasme, aš kažkaip Jakubas galvojo, mūsų pratės, kad 100% pasirinksi pinigus, bet ne draugą. Ne, man aš draugą... Aš draugą... Vėlgi, ar Katlerį galima traktuoti draugu? Čia yra klausimas, bet aš jį traktuoju. Aš jį traktuoju. Ar žinai, yra draugas draugelis, žinai? Ne, jis man, mes jo sutarėm ir negalėčiau gyventi be kelionių aplink Lietuvos. Aš tikiuosi, kad dabar jisai, nu, jeigu jis žiūri mūsų laidą, aš tikiuosi, kad jis išėjus matas ir ateis pas mūsų, tada galėsim tą patį jam paklausiu. Tai, aš tik žinau, ką jisai pasirinks. Šimtų procentų. Ties ten, kur tau reikėtų nusifilmuoti Assassin. Krydą tipo, ar draugą ir jis, kur Assassin paminėsi, jisai sakys taip. Ir kai net neklausys, kad draugą ten... Jau džizardas pasirodys pasikelnės. Jo. Tai, va, tai mūsų toks buvo žaidimas, dabar perėmėm mūsų paskutinį skiltį ir rekomendacijas. Ką esi paskutiniu metu matęs tokio, kad galėtum parekomenduoti žmonėm pažiūrėti? Aš esu dabar pastaruoju metu daug labai mainstreamiško visko girdėjęs. Tai viskas okei, viskas okei. Okei, mes apie tai šnekam ir ofisas, pavyzdžiui, ne? Ofisas yra dalykas, kur jeigu jūs nematėt, aš jums pavydžiu, nes... Tas iš tas naujas, tas aš taip norėčiau dar kartelį išgyventą, nežinojama, kas laukia ofisai ir tada natūralaus to žvengimo prie ekrano. Nežinau, šiaip pastaruoju metu, sakau, žiūrėjom nemažai to mainstreamo, bet gero. Man, pavyzdžiui, tiek dabar jau labai dažnai kalbam apie Queen's Gambit, man... Čia klasika jau. Jo, labai. Tada dabar žiūrim Money Heist pirmą sezoną, tai kol kas labai patinka. Kas, aš jau atsakiau, kad kas man nepatiko, tai buvo Black Mirror paskutinis sezonas. Sušiko viską man, ką jie kūrė visą savo legendą. Tai realiai kiekvienas sezoniškumą. Buvo ta kartelė jau tokia aukšta. Turbūt. Jo, ir nebereikalo turbūt sakoma, kad jeigu nori padaryti bent jau tokio paties gerumo sezoną, antrą tu turi padaryti jį geresnį negu pirmą, kad žmonėm atrodo, kad jis tokio paties gerumo. O jeigu nori padaryti geresnį, reikia verstis per galvą. Tas pats su YouTube'o video, kuriam dabar, kai rašo, kad nu, šitas silpnesnis video, ir, arba ten, kur matos, kad ne atlaidžiai padarė arba nedirba tiek prie scenarijos ir tu galvoji, come on, aš palyginu su tuo, kurį gyrė ten visi, sakė, kad fainai, aš 10 kartų daugiau darbo dabar įdedu rašydamas, bet nu tiesiog kažkas nesuveikė gal ir panašiai. Tai šiaip žmonės linkė greitai pamiršti gerus dalykus ir ilgai prisimint blogus. Bet jo, visą laiką tai būna padaryk 100 gerų darbų, bet vieną tokį prastesnį, viską tą prisimint. Viską sugadinsi. Bet, nu, žinai, čia tas vienas blogas darbas, ir tu sudaužys stiklinę rošką, išpysėti viškis gerus, žinai, dabar. Aš tos prisiminiau, gerai. Mano viena draugė dirba kelionio agentūrą, nesakysiu kokio, nes iš karto išryšu. Ir vienas žodžiu sako, aš Egipte turėjau žiūrėti viešbučius ir panašiai, nu ir taksą užsisakiau. Sako, važiuoju, žinai, važiuojam tarp kažkokių keliukų. Taksistas sako, palaukit, kelias minutės turiu čia į namus užbėgti. Sustoja taksas, nu nemato, žinai, ten tokio kalniuko kaip ir. Ir mato, jis prieina, o aš pradedu dulkint. Po maždaug 10 minučių grįžti, gerai, galim važiuoti, viskas gerai.
sako, pas mane akis tokias, tarsi, aš daugiau Egipte taksi neužsisakau. Puikiai, keliaukit į Egiptą su šito pasiūlymu. Tai žodžiu, jeigu vieną galėtum įskirti, tada ką parekomenduotum pažiūrėti, tai būtų Queen's Gambit arba kažkas kitas dar. Money Heist. Money Heist, ne? Jo. Ai, ne, žinot, ką rekomenduočiau, jeigu jau jeigu tai vieną reikėtų, ką iš tokių pastarojų metų, ką žiūrėjom, tai Mindhunters labai patiko. Nu, čia jau yra. Labai tikiuosi trečio sezono, nes aha. Fincheris kol kas nenori. Beje, ten gruodžio ketvirtą jo mankas išėjo, tai... Visiškai ten kosmosas ant Oskaruojas ir jisai nori kažkaip į filmus įnikti, o serialą palikti gal vėlesniam laikui ir panašiai, bet norėtųsi, kad užbaigtų tą istoriją, tai žiūrėkim tai. Labai labai įspūdinga, tai šitą rekomenduočiau. O filmo net nežinau, nes kaip prieš tai kalbėjom, kažkaip retai dabar, kada išlaikau dėmesį ir filmas mane taip prikausto, kad žiūrėčiau į nepertrauktas telefono skambučio ar valgio pasidarymo. Ir gal taip yra dėl to, kad nežinau, su metais kažkoks ateina noras susigyventi. Man ypač svarbus yra susigyvenimas su personažais dabar. Ir aš kartai žiūriu ir iš tos darbinės pusės, kaip išrašytas personažas, jo arką žiūriu. Kodėl jis rūpi? Ir mes su Klajumu kalbėjom kolegai iš Maro klubo, man patiko labai, kur jis šiaip labai teisingai apie kuriuos filmus pasako ir apie kuriuos lietuviškus, jie yra nevykę kartais dėl to, kad tau nerūpi pagrindinis personažas, ir čia yra blogiausia. Ir kaip pavyzdį, pavyzdžiui, sako, yra nu, toks kaip pratimas, nepratimas, tai kai, pavyzdžiui, apibūdint Haną Solo, nepasakant žodžių Haną Solo. Ir tu rasi pilną, arogantiškas, jo, toks egoistiškas. Ir kai tu apibūdinsi pilnai, tu galėsi pasakyti, ko gero čia Hanas Solo. Yeah. Ir tada paimi kokio nors šūlino filmo veikėją ir tu nieko negali pasakyti apie jį. Ir taip supranti, kad jis nerūp. Tai vat, man su metais atsirado tas, kad man noris įsigyventi istoriją ir man noris pažiūrėti, kaip yra išdevelopintas personažas. Ir tai įtraukia mane. Ir serialai spėja tą padaryti. Filmas man nespėja kartais. Man tos 2 valandas, tarkim, standartiškai man... Dėl trukmės. Jo, per trumpai pažinti personažą man kartais būna. Aš suprantu, kad viskas daroma pagal taisyklės. Ir panašiai, ir pagal struktūrą parašyta, bet aš nespėjau kartais tiesiog, o seriale tu susigyveni labiau. Ne, tai taip. O tu dar jau turi kažką pasiūlyti? Aš iš tikrųjų kaip kaimėtas dabar toks pasirodysiu, nes... Vedęs ir turi vaikų, nori parekomenduoti. Toksai... Ne, nesakyk šito. Vienu žodžiu, Rick and Morty pagaliau pasižiūrėjau, nes nebuvau matęs šitą serialą. Ir man tiek patiko, ir kaip tu sakai, susigyveni su herojais, aš pavyzdžiui, nuo 3-4 serijos, tiesiog man jie ant tiek patiko ir man rūpi, kas jiems nutiks, kaip vis jiem nerūpi, kas jį kitie, kas morčių nutiks. Ne man, prasme, kaip jie toliau gyvens, ta prasme, sezono finalas toks ir toks, kad galvoju, blema, kas bus toliau, aš noriu, kad būtų gerai jiems. Panašiai, ir plus daug referensų yra iš kino, literatūros, jeigu tu esi dar apsiskaitęs, įsigilinęs tam tikras temas, tai žymiai įdomiau žiūrisi. Man netgi žavu, kiek yra, net yra YouTube padaryta, kiek mes nepagaunam apie Rick and Morty, kur mes nepagaunam referensą. Ten yra pilna. Dabar šiaip nuojas yra šiaip Solar's Opposites, jeigu žinai, jis tas pats kurėjas yra. Tai man atrodo, gal tas net šviežėsis dar geresnis yra. Okay. Ir beje, kai klausėt apie reklamą Rick and Morty PlayStation, Penktą, yeah, Morty just did. Yeah. Tai labai faina, man labai patiko. Ten yra tokia scena, scena, visa serija, tam ketvirtam sezone, traukiniai, kai jie važiuoja. Tai ten yra iš filmo Snowpiercer. Taip, būtent. Yeah. Šito paimta. Ir pavyzdžiui, aš matęs šitą filmą, suprantu tam tikrus dalykus, tą, žinai, temą, bet vis tiek ten tiek yra tų dalykų, kur tu žiūri, ir vis tiek tu negali įsigilinti jos, nes, pavyzdžiui, Amerikos kultūra, tu turi irgi ją pažinoti. Taip, tada pagūdėjau šiek tiek, tai yra daug tokių naujovių, kurių aš kaip ir nepastebėjau šitam ir seriale, ir šiaip toj serijoj, tai Rikas ir Mortis labai rekomenduoju. Tai visiškai prisideda absoliučiai. O aš parekomenduoju... Mėgstamiausias animacinis. Kaip sakai? Mėgstamiausias animacinis, mano. Tai dar, o tu matys Solar's Opposites ar ne? Nu, aš mačiau jį, bet aš neperžiūrėjęs pilnai, kas ten... Tai pamatysi, tada prasme, žinai, kad ten yra tokio labai panašaus level, kaip Rick and Morty pirmas sezonas, tai irgi labai geras. Cool. O aš tokį ne animacinį parekomenduosiu, bet Fargo serialą, jeigu žinai tokį. Taip, žinau. Tai dabar 4 sezonas, taip tik jau pasibaigė, 11 serijų, tai dabar jis buvo istorija apie mafiją, kai buvo, tarkim, kai kariavo iš pradžių airiai su italais, tada italai su juododžiais. Ten yra Chris Rockas, yra pagrindinis producer, jis yra aktorius tame. O, ne. Ne, nepatinga Chris Rockas.
Bet šiaip jis tikrai gerai vaidino šitą. Ja, taip, jis gerai vaidino apskritai. Aš įpažinsiu irgi, kad aš irgi testarau, kad dažniausiai kaip žiūriu tokį, nu kaip čia tas žodis cringe, ne, tipo, kas, kaip pasangdarį vaidino, nu tu žiūri, come on, nu žmogau, tipo, visai neblogas komikas esi, nu bet kaip aktorius tai nelabai ir šitą aš pasižiūrėjau irgi serialą, žinok, jūs tas teisingai sako, kad tai yra superinis, draminis aktorius, bet tiesiog, žinai kaip, spyrio gerai jam reikia. Jisai pijuklio naujam filme, ta prasme, dabar bus jau, irgi labai rimtai atrodo. Okay. Ne, ne, aš tikiu visiškai ir mūsų tos kartais nusistatytos kažkokie stereotipai apie aktorių. Pavyzdžiui, man Jimas Keris yra vienas nuostabiausių dramų aktorių. Taip. Man Eternal Sunshine of the Spotless Mind man yra vienas mėgstamiausių filmų jo, mėgstamiausias gal net jo. Tai jis nuostabiai ten suveikia. Truman Show. Taip, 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 taip. Bet va, kaip jūs sakau, kad Fargo yra tas naujasis sezonas apie tą visą istoriją, kaip mafijos kariauja, kad pavyzdžiui, kad mafijos galvos turi savo jauniausius sūnus apsikeisti. Ir jie turi būti kažkurio laiką, tipo, kad būtų peace. Nes, nu, jeigu kažkas, tarkim, jeigu tu bandysi kažkokį mūvą, tavo sūnų žudys, nu, tada ir kitą sūnų, o jie nenori to. Ir tiesiog ten yra tokia kaip galios pasiskirstimas, aišku, labai yra traktuota tai, kad juodaodžiai maladėts yra, kad tipo, kaip jums sunku ir taip toliau. Ir toksai stengiasi kiek labiau lygybės, nu tas dabar toksai, kaip sakė, darius Snowflake Hollywoodas dabar taip. Yra. Tas toksai visas. Tai tiek iš mūsų rekomendacijų. Ačiū labai man, tai kad atėjai tau. Aš taip dar norėčiau, kalbėčiau ir kalbėčiau. Kalbėtum dar ir kalbėtum? Jo, taip. Taip, pasklaus kitą svečią ateina, ar nežinai, tai buvo. Ne, nu tai gerai. Kita įdomesnė gal tema negu reklamos bus. Ne, tai, nesakai faino tavo reklamos, ne? Taip, tavo sertis, tai... Jo. O tai gal norėsi apie humorą pakalbėti, nes nėra tiek daug humorą. O kaip pradėjai, pavyzdžiui? Kaip humoristas? Bliau mane, kiekvieną kartą, kai aš ateinu ir kai klausiu, nu tai kaip pradėjai? Nugi jau sakiau, ne. Aš žinau, kad yra kažkas gal... Ne, aš norėjau daug... kalbėti apie tai, apie stand-upus, apskritai, kai yra stand-up special, gal tu pats savo stand-up special. Ne, ne, Olga, man šiaip labai patinka apie reklamą, tai kitko... mum kalbėti ir kalbėti, ir aš patinka man irgi skaityti daug ir pažiūrėti kaip kiti, kurie šiaip apskritai džiaugiuosi tuo, ką mes darom dabar lietuviškas YouTube'as, kaip yra ant bangos, kaip trendina dalykai ir kaip aš labai džiaugiuosi ir vat, dėkoju visiems absoliučiai, visai reklamai, kurie ateina pas kuriejus, nes jo, mes galim sakyti, kaip fainai yra iš idėjos dirbti, bet vis tiek, kai atsiranda pinigai, atsiranda noras didesnis kažką daryti, tai aš labai džiaugiuosi, kad dėl to naujų kuriejų. Tai pabaig čia biškį nusikirpo mintį, kad padėkoju visiems reklamos, ačiū. Jo, visgi nenorėjau dėkoti. Pergalvojau, nenoriu dėkoti. Ne, aš tiesiog norėjau pasakyti ir žiūrovom kartais, kad nepykit dėl reklamos, kuri gal nepatinka, jums gal negražiai kažkas padaryti, bet supraskit, kad tai yra pinigai, dėl kurių kuriejai gali kurt ir kur nereikia, man labai smagu, kai nereikia dirbti dar papildomų darbų ir tu gali išgyventi iš to, ką darai. Tai, sakau, linkėjimus perduodu visiems kūrėjams, kurių dabar apstu pasidarė. Dėl to labai džiaugiuosi, dėl to kiekvienas mes tik laimim. Ačiū labai. Ačiū labai, kad tai man, nes su tavim tikrai po jais peržiūros. Tikrai. Man labai patinka, kai sąžiningi žmonės buvo. Ačiū labai, kad atėjai, nes su tavim tikrai, tikrai labai vidutiniškai smagu. Jo, ir šiaip lauksiu, kad sudalyvautum ofiso kvizą. Vėl savo būtinai, reklamą. Būtinai. Tu šiaip vien reklamos, mes jau realiai kiek kartų pareklamavom kažką, ja. Iš man to specialiai padarėm. O per kokią platformą jis daro tą kvizą? Iš tikrųjų, draugas daro per Twitch'ą. O, Twitch'as. Kas čia per platformą? Kalbama, kad pigiau kahutas. Gal užsisakykim iš tam tikros kitos platformos, žinai. Tai va, tai ačiū visiems labai, ačiū Mantui, kad atėjo, ačiū Pavėsio studijai, kad leido mums čia būti ir tada iki kitų susitikimų. Iki.